Na ką, tęsia mūsų iš tikrųjų rubrika, tai yra šeimos biudžetas. Taip, mokinamės su mūsų asociacijos nariais vesti biudžetą, bet jūs irgi galite prisijungti, užpildykite anketą. Taip, kitoje anketoje mes kalbėsim, kiek jūs išleidžiat pinigų savo tobulėjimui, tai yra knygoms, seminarams, webinarams. Ir tikrai kviečiu užpildyti, nes mes jūs galėsim tada pakviesti į mūsų uždarą Facebook'o grupę šeimos biudžetas ir ten rasit daug tokių apklausų apie automobilius, apie maistą, taip. Ir šiandien mes nagrinėsim iš tikrųjų apie gyvenamąjį plotą. Tai yra, galbūt finale jūs pamatysit, o kiek kainuoja vienas kvadratas mums gyvenamo ploto, kur gyvenam, gerai? Paskaičiuokim, pasižiūrėkim, kiek mums kainuoja būstas. Taip, šeimos sudėtis, pradžiai pasižiūrėjom iš tikrųjų, kokios šeimos dalyvauja, tai daugiausiai buvo 60% šeimų, kurios turi netgi du vaikus, tik tai du vaikus, taip. Per mėnesį, taip, kokios yra pajamos per mėnesį? Tai bent jau mūsų auditorija buvo, kad nuo 4000 eurų uždirba daugiau nei pusė auditorijos, tai yra 54%, kai kurie uždirba 3000, 2000, 1000, taip, pasiskirstė tokios šeimos. Arba asmuo, taip. Gyvenamoji vieta, tai irgi turim pusę ant pusės beveik, tai yra name gyvena 47%, butuose gyvena 53%. Visai neblogas gavosi skaičius, tai galima sakyti, kad kažkur gausis gražus viduriukas, taip? Taip, dabar žiūrim, kiek žmonių, bent jau mūsų, yra įsigiję būstą su paskolomis, taip? Tai šiuo atveju mūsų didžioji dalis yra 74%, kai kurie paveldėjo arba nuomuojasi tą būstą, taip? Tai šitoj vietoj bus labai įdomu pažiūrėti, kiek išleidžia žmonės, kurie turi būsto paskolas. Taip, tai tie, kurie su paskolom, taip, tai apie 50% išleidžia iki 500 eurų įmoką, 40% išleidžia iki 750 eurų, na ir 10% išleidžia apie 1000 eurų savo būstui, taip, moka paskolai. Taip, tai žiūrim dabar, va dar pasižiūrėjom iš tikrųjų, kokiam plote gyvena, taip, mūsų apklaustieji, tai praktiškai didžioji, turbūt, taip, žiūrim, 34%, taip. Tai tarp 70 ir 100 kvadratų, didžioji dalis mūsų apklaustųjų gyvena tarp 70 ir 100 kvadratų. Tai čia daugiau turbūt būtų, kiek, 3, 4, ne, kambarių butai arba maži namai. 30, sakykime taip, 13% iki 70 kvadratų, kita didžioji grupė, tai yra turbūt jau namuose gyvena, nuo 100 iki 150, na ir turim beveik 27%, kurie gyvena virš 150 kvadratų namuose. Taip, žiūrim toliau. Na, žiūrim, kiek mes išleidžiam iš tikrųjų karštam vandeniui, taip, nes irgi tas reikalinga namams. Tai irgi 49% išleidžia iki 100 eurų. 31% nuo 100 iki 200 ir virš 200 eurų išleidžia 20% gyventojų. Tai va, jūs galite irgi pasižiūrėti, ar jūs į kurį, sakykime, tarpą irgi atitinkat. Žiūrim, kiek elektrai išleidžiam taip namus, taip apšviesti. Tai irgi žiūrim, didžioji dalis 40% išleidžia nuo 20 iki 50, 27% išleidžia iki 80 eurų ir virš, 20% virš 80%. Tai elektrai, nu, sakykime, taip, didžioji dalis iki 50, kažkas moka iki 100, kažkas virš 100 eurų, taip, nedidelė dalis, 6%. Taip, išlaidos vandeniui vidutiniškai per mėnesį. Tai vandeniui panašiai pasiskirstė, kad išleidžiam 20-30 eurų. Nu, čia labai panašiai. Kažkas 10-20,
turbūt irgi priklauso nuo gyventojų. Kažkas išleidžia tik 10 eurų, nu kažkas tai irgi turi gręžinį, ne? Tai iš vis nieko neišleidžia. Na, bendrijos dar mokesčiai yra, taip kiekvienas, kas irgi daugiabutė arba kažkokioje bendrijoje gyvena, tai irgi nuo 15 iki 20 eurų matau, išleidžia 38, tai labai vienodai pasiskirstė. Čia irgi nuo 20 iki 40, na ir kažkas išleidžia nuo 40 iki 60. Tai čia bendrijos mokesčiai. Draudimui, taip, irgi matau, kad vieni išleidžia 100-120, apie 100 eurų, apie 50, na netgi nustebau, kad kažkas išleidžia tik 20 eurų, bet čia galbūt būkite atsargus, nes gali būti, kad jūsų draudimas yra neatkuriamosios vertės, o likutinė vertė. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu jūs gyvenat pavyzdžiui bute, kuriam jau yra 30-50 metų senumo, tai jeigu netyčia įvyktų gaisras ar kažką, tai bankas draudimas ir išmokėtų jums žymiai mažesnę sumą. Taip, tas draudimas gali kainuoti nebrangiai, ten 20-30 eurų, bet tai yra vadinama likvidacinė vertė. Dažniausiai, kai jau, sakykime, apie 100 eurų mokat ir daugiau, arba turit banko paskolą, tai bankai prašo, kad būtų atkuriamoji vertė. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu sudegė butas, nesvarbu, kad kiek jam ten metų, jeigu draudimo kompanija jau apdraudė kaip atkuriamąją vertę, tai jį ir atstato, sutvarko į tą, sakykime, pradinę situaciją. Taip? Išlaidos žemės mokesčiai, jeigu toks yra, kas turi namus, taip, ir žemės klipus, tai irgi išleidžia didžioji dalis apie 20 eurų, kažkas išleidžia 50, 22 procentai išleidžia 100 eurų, na ir virš 100 eurų išleidžia 9 procentai. Na ir ką, mes dabar viską susumuojam, taip, nes kai jūs pildot anketas, mes jums duodam tokias užduotis, kad jūs tikrai mokėtumėt patys viską apsiskaičiuoti. Tai vat irgi, kas, kam įdomi šita, sakykime, galbūt apklausa, tai irgi galit užpildyti sekančiai ir mes jūs leisim prisijungti prie šeimos biudžeto, ten bus visos anketos, viską jūs galėsit pasitreniruoti ir pamatyti, kaip reikia pildyti tuos biudžetus. Tai šitoj vietoj, ką mes gavom, kad kiek kainuoja dabar per mėnesį vat, išlaidų, išlaikyti savo nekilnojamą turtą. Tai netgi 34 procentai pažymėjo, kad mums išlaikyti nekilnojamą turtą kainuoja nuo 1000 iki 1250. Po to 750 iki 1020 procentų, 500, 300, na ir apie 300 eurų 20 procentų. Tai vėl pasižiūrėkit, kurią jūs grupėje irgi priklauso. Tai? Po to, ką mes darėm, tai tiesiog irgi pasiskaičiavom, o kiek mums kainuoja va, tų išlaidų, taip, jeigu čia skaičiavom per mėnesį, tai dabar skaičiuojam, o kiek kainavo, nu, kiek per metus. Tai va ir gaunasi, įsivaizduokit, kad jeigu turi didelius namus, tai mokat banko paskolas, elektra, jau kainuoja tai apie, sakykime, 10 tūkstančių, 12 tūkstančių eurų, taip, per metus. Kažkas išleidžia nuo 5 iki 8, kažkas nuo 3 iki 5 tūkstančių, kažkas išleidžia tik tai iki 3 tūkstančių eurų. Taip, ir mes dabar skaičiavom pagal asmenis, tai yra tiek, kiek žmonių gyvena, sakykime, šituose namuose, irgi kiek kainuoja vienam asmeniui gyventi. Taip, tai gaunam, kad 48 procentai, ar tai vaikas, ar tai suaugęs, jau kainuoja nuo 100 iki 300 eurų, tai čia toks vidurkis ir yra. 15 procentų išleidžia vienam asmeniui nuo 3 iki 500. Čia, kas gyvena galbūt ar vienas, va matot, tai jau išleidžia nuo 5 iki 800, 1000, na ir kažkas išleidžia netgi 1000 eurų. Taip, tiesiog nekilnojamo turto išlaikymui vienam asmeniui. Žinoma, čia priklauso, kiek buvo šeimos narių, bet skaičiai yra tokie. Na ir dar pasiskaičiavom iš tikrųjų, kiek kainuoja vienas kvadratinis metras. Nes kaip pavyzdžiui, įmonės nuomuoja ofisą, nu biuro taip, tai labai dažnai girdit, kad biuro kaina už vieną kvadratą 10, 15 ar 20 eurų. Tai priklauso dar nuo klasės.
Kodėl taip yra? Todėl, kad verslininkai moka skaičiuoti pagal darbuotojų skaičių, jie atitinkamai ir planuoja patalpas. Bet ar tikrai moka planuoti, sakykime, gyvenamą būstą žmonės? Nes kartais dviese žmonės gyvena name, kuris yra 200 kvadratų, nu ir reikia suprasti, viena, kai tu tą namą perki ar butą iš savo pinigų, taip, viena situacija, bet kai tu perki per banko paskolą, tai supraskit, kad už kiekvieną kvadratą reikia sumokėti bankui palūkanas ir dar reikia komunalinius mokėti už kiekvieną nenaudojamą plotą, taip. Tai šitoj vietoj vat vienas kvadratas iš mūsų apklaustųjų gavosi taip. 38%, ta didžioji dalis, išleidžia už vienas kvadratas kainuoja nuo 10 iki 15 eurų. 32% išleidžia iki 10 eurų. Na ir po to jau, sakykime, ar kas dar 15% nuo 30 iki 35, 25, 30. Taip? Tai ačiū labai, kad išklausėt. Labai tikiuosi, kad lentelė buvo naudinga. Tikrai, jeigu turit kažkokių galbūt norų, kad galbūt irgi norit kažką pasidomėti, o kiek tas kainuoja, kiek tas, parašykit mums gerai, vat, kur jūs norit sužinoti, kiek išleidžia kitos šeimos. Tai mes įtrauksim į savo programą ir padarysim anketą, kad visi žmonės užpildytų. Gerai? Tai tikiuosi, kad vedat biudžetus, nes tai yra turbūt pirmas žingsnis į finansinę nepriklausomybę. Nes praktiškai kas neveda tų biudžetų, tai nelabai gali ir pasiekti tos finansinės nepriklausomybės, nes nelabai žinot, kur kiek išleidžiat pinigų. Taip? Tai kai žmonės veda pajamas ir išlaidas, net nereikia baigti universiteto finansų kažkokio, taip, kad suprastum, kad kažkur galbūt restoranuose per daug išleidžiat, galbūt jūsų automobilis labai brangus yra, taip, ir per daug išleidžiat. Galbūt turit kažkokių blogų įpročių, taip, kurio galite atsikratyti ir tikrai per metus sutaupyti 2-3 tūkstančius eurų. Tai jeigu tokios lentelės biudžeto neturit, parašykit mums info@paskoluekspertai.lt. Mes jums atsiūsim tikrai biudžeto lentelę, pagal kurią tikrai galėsit pildyti savo šeimos biudžetą. Ir dėl to labai džiaugsimės. Ir galbūt padėsit mums irgi kartais dalyvauti apklausose. Ačiū labai, kad išklausėt. Sėkmės jums.